grįžtant prie Gintaro Leonavičiaus, aišku, nemažą dalį tų taškų jisai susirinko tuomet, kai jau viskas buvo lemiantis Žalgirio komandos pergalė. Čia dabar Augusto Lino, atrodo, vėlgi toks ne visai užtikrintas, o čia labai užtikrintas Mindaugas Lukauskis. Greita Lietkabelio kontrataka, dėjimas iš viršaus ir 8-3. Lorenzo Williamsas iš toli. Dar vienas tokius tolimas metimas ir vėl po Simo Galdiko. Jis vadovauja Lietkabelio atakoms. Janavičius labai naudingai žaidė. Čia Panevėžyje antrosios serijos rungtynės. Jų taškų Renaldas Seibutis keliamas nuo atsarginio žaidėjo solelio. O čia karpa leidžia Žalgiriui vėl sumažinti skirtumą. Tačiau niekada negali pamiršti apie brolį. Jau būdamas ore, numeta kamuolį Donatui Taroliui. Laiko beveik nebėra. Tarolius spėja išmesti kamuolį ir pataiko per Broką Motumą. Tai dabar dar vienas perimtas kamuolys, dar vienas įspūdingas epizodas. Ir palei galinę liniją Artūras Milaknis. Be priežiūros lieka Žalgirio snaiperis ir taiklus. Lukas Lekavičius. Taroliui pražangos nėra. Lekavičius idealus perdimas Pauliui Jankūnui tiesiai į rankas. Na, iš tai vėl. Greitas kaip aukštaūgis Kevinas Pangosas. Irgi staigus. Ir čia panašu, iš tikrųjų, Artūras Lavrinovičius grįžta į sunkiojo polėjo poziciją, esant Simui Galdikui ant parketo, Lukas Lekavičius persveria rezultatą. Kaip Rimantas Kaukėnas, 40 su viršum. Lukas Lekavičius, 2 iš eilės. Dar viena imtynių dvikova laimėjo Panevėžio krepšininką, dabar Simas Galdikas. Irgi stringa Žygimantas Kupšas. 3 taškai. Lekavičius dabar gauna puikią progą Žalgirio gynėjas ir vėl šalta kraujiškai. Netikslus. Motumas. Dar vienas taiklus metimas. Brokas Motumas. Patikus 11 taškų. Ne, 13 taškų. 6 rezultatumas. Prokšį iš to Lavrinovičių ir Augusto Lima. Augusto Lima. Triuškinančių dėjimų taiso komandos draugo metimą į suteikdamą Žalgiriui pirmą kartą šios dienos rungtynėse 2-ženklę persvarą. 9 taškais dabar Lukas Lekavičius. Į greitą kontrataką siunčia Broką Motumą, Motumas atsilygina ir aš pergalę savo komandai, bet tiek Kaune, tiek ir šiandien čia jau nebėra į Darius Songailą. Donatas Tarolis. Štai Ulanovas prieš Tarolį, centruoja. Ir štai 2 taškai, tas Žalgirio puolimo rezervas, kurio 3 situacijoje. Dabar perdavimas toks reikalavęs preciziško tikslumo ir pavyko. Lorenzo Williamsas vėl Mindaugui Lukauskiui per Paulių Jankūną. Tiesiog nekrenta. Taip pat, pavyzdžiui, Paulių Jankūnui ikišta iš šio momento. Ir dabar pro nugarą prasimeta kamuolį prancūzas, meta atsilošęs. Brokas Motumas pamušas, kurį jau galime fiksuoti. Kaip visada laukia tradicinis interviu po rungtynių. Na, šiandien 7 rezultatyvius per...